Sveiki, čia kaip visada laida Sutarėme, dėl ko nesutarėme, ir aš jos vedėjas, naujienų agentūros Elta vyriausias redaktorius Vytautas Bruveris. Kaip visada, kalbėsime temomis, imsime vieną iš tų temų, kurie pastaraisiais metais, ir ne tik pastaraisiais metais, pastaruoju metu, labiausiai skaldo mūsų visuomenę, mūsų visus kaip visuomenę, kaip šalį, kaip mūsų politikus. Tai yra žmogaus teisės, žmogaus teisių ir seksualinių mažumų teisių santykis, taip pat šeimos samprata, taip pat samprata, kokios valstybės, kokios politikos ir teisės turėtų laikytis valstybė šeimos atžvilgių, taip pat lytinės tapatybės klausimai, kas yra lytis ir kas yra lytinė tapatybė, koks yra lytinės tapatybės ir lyties santykis. Žodžiu, visais tais klausimais, iš kurių jau kaip išvestinės, kyla daugelis politinių aktualijų ir politiniai ginčai ir politiniai konfliktai dėl Stambulo konvencijos, dėl civilinės sąjungos, lyčiai neutralios partnerystės įstatymų ir kitų. Taigi šiandieną ši tema ir su manimi, man aiškintis, dėl ko vis dėlto mes labiausiai čia šito klausimu nesutarėme ir ar dar įmanoma atrasti kokius nors tiltus, kurie nėra sudeginti kaip Povilaičio dainoje, padės, gal pradėkime nuo to, gerbiama Lina Plieniūtė, organizacijos Mamos už LGBT Q+ vaikus atstovė. Gerbiamas advokatas Donatas Murauskas, advokatas, teisininkas, Vilniaus universiteto dėstytojas. Gerbiamas Vygantas Malinauskas, taip pat advokatas, teisininkas, Vytauto didžiojo universiteto dėstytojas. Sveiki. Taip gavusi netyčia Vilnius ir Kaunas. Ir, kaip sako anglosaksai, last but not least, advokatas, teisininkas, bet šiuo metu einantis kandidatų į prezidentus pareigas, gerbiamas Ignas Vėgėlė. Labadiena. Pagal jau žanrą laidos nusistovėjusių tradiciją, aš bandau iš karto apibrėžti, taip sakant, esminį kertinius nesutarimo ir ginčų akmenis, taip sakant, šaknį visų diskusijų. Ar sutiktumėte su manim, jeigu aš jį apibrėžčiau, kaip pirmiausia, skirtingas šeimos sampratas, kas yra šeima teisiškai ir kitaip pagal, taip sakant, bendrąjį supratimą sveiką protą. Tai viena dalis visuomenės ir politikų sako, kad šeima, kaip ir apibrėžia konstitucinis teismas, kad šeima nėra vien tik tai vadinamoji tradicinė šeima, tai vyro ir moters santoka, na, nebūtinai tik bažnytinė santoka, bet vyro ir moters santoka, bet tai yra šeima, tai yra žmonės ir gali tos pačios lyties žmonės, kurios sieja šeimą apibrėžiantis emociniai, dvasiniai ryšiai. Kita pusė sako, kad ne. Šeima, tikrąja to žodžio prasme, yra vyro ir moters santoka. Dar dažnai tai pridedama santoka, kurioje yra pagidautina, geriausiu atveju, kad yra ir vaikai. O valstybė, jeigu apibrėžtų, kad šeima nėra tik tai, o dar yra ir kitos įvairiausios formos, tas valstybės apibrėžimas ir tokia valstybės politika ypač kelia mirtiną ir egzistencinį pavojų tai tradiciniai tikrai šeimai. Ar aš teisingai apibrėžiau, vat, gal gerbiamas Ignai, pradėkime nuo jūsų, ar teisingai apibrėžiau pagrindinę, taip sakant, takoskyrą šitoje srityje, kas liečia būtent šeimos politiką ir kuri, su kuria pirmiausia susijusios visos aistros ir ginčiai dėl partnerystės, lyčiai neutralios partnerystės, homoseksualų santokos. Turbūt pasakyčiau panašiai apibrėžėt, bet mano supratimu ne visai tiksliai. Tai yra, mes kalbame apie tai, kad šeima kyla, na, šeimos atsiradimas galimas iš dviejų, ir ta, iš dviejų tokių, na, prielaidų, faktų, ir apie tai kalba ir konstitucinis teismas, tai jūs esat visiškai teisus, šeima gali kilti iš santokos, tai yra vyro ir moters santokos, ir kad santoka yra tarp vyro ir moters, tai to neginčia niekas, tai yra aiškiai juodo ant balto įrašyta konstitucijoje Lietuvos. Šalia to šeima gali būti ir yra laikoma tokie atvejai, kai atsiranda vaikas. Tai kai mama augina vieną vaiką, kai augina tėvas vieną vaiką, tai irgi yra šeimos santykiai, kurie lemia šitų asmenų tam tikrą padėtį, neišskiriant juos iš tos tradicinės šeimos, bet jie irgi turi ir socialinę paramą turėti atitinkamą ir visus kitus valstybės siūlomus atributus. Tai turbūt čia pagrindinė yra skirtis ir dar su kuo, ko gero. Čia sąrašas, čia, jūs norite pasakyti, čia sąrašas yra baigtinis, apibrėžiant, kas yra šeima. Tai yra apibūdinimas. Ir antras dalykas,
ką jūs kalbėjote, aš šiek tiek patikslinsiu, kad tai yra... Kad, reiškia, tas kitos formos, tai yra didžiausia grėsmė tai vadinamai tradiciniai šeimai, aš neįvardinčiau taip kaip grėsmė tradiciniai šeimai, aš įvardinčiau kaip grėsmė mūsų tautos egzistencijai, dėl to, kad mano įsitikinimu, nu, mes iki šiol kitaip turbūt negalim įsivaizduoti, kad vaikai kyla iš moters ir vyro santykio. Ir mūsų tautos situacija, kur mes turim 2,7 milijono šiuo metu ir demografinė padėtis tragiškai kinta, tai bet kokia propaganda LGBTQ yra tiesiai nukreipta prieš mūsų tautos gyvybinius interesus turėti normalią demografinę situaciją, tai yra atkurti savo tautos gyvybingumą. Ir lygiai taip pat kalbame apie tai, kad na, toksai LGBTQ propaganda pažeidžia vaikų sąmonę, jeigu mes kalbėtume ir apie Stambulo konvencijas, ir apie kitas panašius siūlymus, tai ten labai aiškiai yra įrašytas siūlymas šviesti vaikus, tuo būdu na, skatinant LGBTQ elgesi. Tai mano supratimu, tai yra absoliučiai netinkamas auklėjimo forma ir jinai lemia na, ne tik tos tradicinės šeimos nykimą, bet taip pat lemia visos tautos būsimą tragediją. Na, bet gal tai yra ne tiek kažkoks vertimas ar priverstinė propaganda, o tiesiog informavimas vaikams sakymas, aiškinimas, kad yra įmanomos ir kitokios žmonių santykio formos ir panašiai. O dabar tie demografiniai dalykai, tai čia viskas yra aišku. Niekas dėl to nesiginčia, bet nejaugi demografiniais faktoriais ir tikslais, kuriuos reikėtų tautai pasiekti, turėtume remti apskritai žmogaus teisių politiką. Jokių būdų reikia matyti visą kontekstą. Tai kiekvienas žmogus pasirenka su kuo ir kaip jam gyventi ir jis tą turi daryti ir gali daryti ir valstybė privalo užtikrinti jam teisę veikti taip, nepažydžiant kitų visuomenės narių interesų, tai tą valstybė turi daryti, jeigu LGBT žmonėms reikia turto paveldėjimo klausimo spręsti, jeigu reikia spręsti informacijos gavimo klausimo, galų gale, jeigu reikia spręsti, kad jie nebūtų diskriminuojami kitų būdų, tai valstybė privalo į tai atsižvelgti ir valstybė tai turi sureguliuoti. Tą galima padaryti pagal civilinio kodekso 6 knygos, yra sutartiniais pagrindais, įvairūs galimi sprendimai, netgi mes, kai kalbam, kad yra tik tai, mes girdim visuomenį, kad galimas vienintelis sprendimas, tai yra partnerystės įstatymas, mano supratimu, tai visiškai yra niekalas. Yra tikrai galimybių spręsti ir kitokiomis formomis, kaip konkrečius... Turite omeny tas Seime, kas apibrėžiama kaip artimo ryšio vadinamo iniciatyvos? Net nebūtinai. Galima civilinio kodekso pakeitimų, galima įstatymų konkrečių pakeitimų formom daryti. Tai nebūtina, kad tai net atskiras įstatymas atsirastų. Dėl to, kad aš visada klausiu, ko LGBTQ žmonės nori. Sako, mes norim turto galimybės, mes turim informacijos. Žiūrėkit, tai galima įspręsti net neatskirų įstatymų. Tai galima įspręsti tiesiog intervenciją kitų straipsnių formą jau egzistuojančių teisės aktuose. Supratau, gal pirma, kadangi čia dabar net tokia ne visai grinai teisinė buvo kalba gerbiama, kaip jūs, kaip vat, įmano atliepiant, taip sakant, pirmą klausimą apie kas yra, kokia yra ta skirtis pagrindinė samprotų ir ką jūs galėtumėte pasakyti, vat, reaguodama į tai, ką pasakė ponas Vigilė? Oi, skirtis tai yra tokia, kad šeimų yra įvairių ir jeigu tu jautiesi šeima, tai gali būti 2 vyrai, 2 moteris, mama, vaikas, ne tėtis ir dar vaikai. Bet ponas Vigilė kaip tik sako, kad mama, vaikas, teisingai, ponė Ignai, mama, vaikas, tėtis, vaikas, šeima, bet 2 vyrai jau nebe šeima. Absoliučiai taip. O aš tokį užduosiu tada klausimą. Okay. Galim užduoti tokį klausimą. Iš savo patirties, iš mano gyvenimo, aš esu nesusituokusi, turiu 3 vaikus. Mano vienas vaikas yra iš 1 santuokos. Ir mes dabar gyvenam 5-iese, tai tas mano vaikas iš 1 santuokos, kaip ir aš su juo šeima, bet su mano partneriu, su kuriuo mes turim 2 vaikus, jau mes kaip 5, jau nebe šeima skaitomės.
Tai jūsų partneris klausimas yra moteris ar vyras? Vyras, bet mano partneris vyras nėra tėtis tavo mano pirmajam vaikui. Tai jokio tai skirtumo yra? Jūs auginat vaiką? Tai va čia apie ką ir šneku, tai gali būti ir dvi moteris ir jeigu iš vienos gimė, tai jos ir yra šeima, arba du vyrai augina. Žiūrėkit, o jūs turite ilgalaikių mokslinių tyrimų, kas atsitinka su tais vaikais tokiuose kabutėse santykiuose, aš nenoriu įvardinti to šeimą. Kurios jūs santykius turite omenyje? Tuose, kur augina vaikus vienos lyties žmonės. Ir bent jau tokius, kokius aš matau tyrimus ir aš juos rodžiu dar praeitą rudenį visose laidose, kai prasidėjo ta garsioji lytinio švietimo problematika, privalomas lytinis švietimas mokyklose, aš rodžiau ir statistiką, kiek padidėjo transgenderystės naujosiose kartoje Jungtinėse Amerikos valstijose po švietimo vat visų šitų intervencijų švietimą. Žiūrėkit, padidėjo ne dėl to, kad ten apie lytinio švietimo padidėjo dėl to, kad nebebijo žmonės atsiskleisti. Nebebijo atsiskleisti. 10% nedidėjo dėl to, kad nebijo atsiskleisti. Ir kalbam apie transgenderystę, ne apie gėjus translytiškumą. Žinokit, kadangi mes organizacijoje turime emocinės paramos grupę tevams ir artimiesiems, kurie augina arba turi savo aplinkoje LGBTQ+ vaikus. Aš niekad iki tol, kol nebuvo organizacijoje, net neįsivaizdavau taip. Nu, kad ir pas mus vis ateina naujų, bet ne dėl švietimo ar dar kažko, kad ten auga. Vaikai nebebijo šnekėti savo tevams, jauni vaikai, jeigu jie girdi gerą toną, pagarbų toną, būtent kitokios lyties, homoseksualiems žmonėms pagarbą, palaikymą, empatiją. Tie vaikai nebebijo atsiskleisti, tai jų daugėja, bet daugėja ne dėl to, kad kažkas tai šviečia ir sako, oi, čia fan yra, čia jūs būkit translyčiai, jūs būkit homoseksualus, jūs būkit gėjai, lesbietės. Nei viena šeima nešokinėja iš džiaugsmo. Čia labai svarbus, labai svarbus dalykas, čia takos yra dar viena, ką gerbiam Vatlina, ką tik palėtė. Jeigu aš teisingai suprantu, jeigu neteisingai pakoreguokit, ką aš bandžiau kažkiek gal užsiminti. Jūs sakot, kad tai yra agresyvi, tyčinė, speciali propaganda. Ponė Lina sako, kad tai yra tiesiog šnekėjimasis, pagarba, atvirumas, empatija. Nėra taip, kad vat, čia kažkaip nesusišnekama, kad vat, jūs ir kiti vat, panašios ar tos pačios pažiūros besilaikantys žmonės tiesiog visą tai nurašo kaip, ne kaip toleranciją, kaip empatiją žmonėms, bet kaip kažkokia agresyvė propaganda, politika. Nepagalvojat niekada, kad galbūt gali būti taip, kad galbūt jūsų poziciją atstovaujantys žmonės patys dėl savo politinių ir ideologinių įsitikinimų atstumia tam tikrus žmonės ir juos nurašo? Aš tiesiog formuluoju tai kaip klausimą. Pone Vygandai. Tai čia, man atrodo, mes turime skirti du dalykus. Vienas dalykas yra, sakykime, žmogiška empatija, užjautimas, supratimas ir, man atrodo, čia nieks to nekvestionuoja. Ir lygiai taip pat, kaip aš tikrai esu linkęs užjausti žmogų, kuris, pavyzdžiui, dėl kažkokios priežasties negali baigti aukštojo mokslo, negali būti studentu, negali tapti universiteto dėstytoju. Bet tai nereiškia, kad dėl to, kad jis gerai jaustųsi, aš turėčiau reikalauti valstybės, kad tiem, sakykime, jauniem žmonėm, kurie negalėjo stoti universiteto, suteiktų studentos statusą. Žiūrėkit, ponas Vygandai, atsiprašau, aš čia tikrai neperdau, bet aš bandau, tai, kaip čia pasakyti, šiek tiek papildyti pokalbį. Jūs dabar kaip formuluojate, jūs tokia formuluojate, kad reiškia tie vat, kitokie tie žmonės, ne, sakysim, seksualinės mažumos, jūs pati formuluojate, kad jie vat, kaip studentas, kuris negali būti, suprask, na, pilnaverčio, ne, dėstytojų, kuris kažko nesugeba, negali, ponios Linos pozicija, aš kaip suprantu, yra ta, kad tai yra tokie patys, lygiai tiek pat verti žmonės, kaip ir visi kiti žmonės, o ne kažkokie, na, nepilnaverčiai žmonės, kurie, na, vat, kažkokie negalevos neturi, ne?
Va čia nesusikalbėjimas vyksta, aš kaip suprantu, va, tarp šitų dalykų. Kadangi jūs pačiai pradžioj pozicionavot, kad turime rasti, kur tas yra nesusikalbėjimas. Taip, tai aš bandau rasti tos pagrindinės takoskyras. Taip, tai man atrodo, takoskyra yra vietno. Galbūt pagrindinė, gal viena iš pagrindinių yra tai, kad visuomenė, nu, didžioji dalis visuomenės mano, kad ne visos bendro gyvenimo formos yra vienodas. Dėl objektyvių priežasčių. Ir ne visos bendro gyvenimo formos vienodai prisideda prie visos visuomenės bendrojo gėrio. Prie demografinių rodiklių gerinimo, Vienas iš. Ir todėl yra labai svarbu, kad būtų daromas tas skirtumas. Mes gyvenam laisvoj Lietuvoj ir niekam nėra draudžiama, nieks nepatirs jokių sankcijų, aš užsidėsiu čia užrašą profesorius ar ten koks nors, sakykim, prezidentas, pavyzdžiui, ir taip toliau. Nu, jeigu man patinka save taip laikyti, jeigu tai yra mano svarbi tapatybės dalis, tai yra viskas okei. Bet kalba eina apie tai, ar likusi visuomenė turi būti verčiama mane tokiu laikyti, todėl, kad man patinka tokiu būti, kad aš turėčiau taip gerai jaustis. Ir man atrodo, kad čia turėtumėm būtent ir skirti du dalykus. Yra laisvė Lietuvoje gyventi su kuo nori, vadinti save kuo nori, būti kaip nori, bet tai nereiškia, kad ta mano laisvė kitiems turi sukurti pareigą laikyti mane, sakykime, lygiaverčių tam, kuris, sakykime, turi kažkokias būtinas savybės. Ir man atrodo, kad čia, ką ir sakė gerbiamas Ignas pačiai pradžiai, šeimos samprata kyla iš supratimo, kad egzistuoja tam tikri prigimtiniai vyro ir moters lyčių papildomumai. Dėl tų prigimtinių papildomumų vyrai ir moteris turi potencialą sukurti tokias bendro gyvenimo formas, kurių negali sukurti jokios kitos grupės. Tai nereiškia, kad tau yra draudžiama Lietuvoje gyventi trim vyram ar penkiem moterim ir taip toliau, bet tiesiog yra valstybė ir visuomenei svarbu pasakyti, kad laisvė turite gyventi taip, kaip norite. Bet mes, kaip visuomenė, kaip valstybė, turime turėti galimybę pasakyti, kad tam tikros bendro gyvenimo formos yra svarbesnės mums kaip visuomeniai, kaip tautai, kaip mūsų ateičiai ir taip toliau. Tai vėlgi, tai, kad aš sakau, kad... Pagrindinis orientyras ir kriterijus yra bendrasis gėris ir visuomenės interesai, jūs sakot, graduojant ir skirstant, kurios yra svarbesnės, kurios ne. Reiškia, yra supratimas, kad ne visi gyvenimo pasirinkimai laisvai visuomeniai vienodai prisideda prie bendro gėrio. Ir kad tie, kurie labiau prisideda prie bendro gėrio, jie turi teisę būti labiau skatinami, privilegijuojami, suteikiant jiems specialų išskirtinį statusą, kaip, pavyzdžiui, šeimos statusą. Supratau. Gerbiamas Murauskai, sureaguokit, prašau, į kolegos. Reaguoju, apsidai klausydamasis ir tokia prisimenu seną, jau šiaip iškristalizuotą mintį, kad apsidai vat, žmogaus teisių diskursas, kai jisai atsiranda, jisai iš esmės yra moralinis diskursas šiandien. Jisai atspindi moralinį diskursą. Ką jūs turite omenyje sakydamas moralinis? Žmogaus teisų apsaugos vat, principai visi, kurie tai yra šiuolaikinės sistemos atsiradimas po antro pasaulinio karo, jisai iš tikrųjų padarė žmogaus teisų apsaugos klausimus, kaip tam tikrą atspindi moralinės diskusijos ir pakeitė moralinę diskusiją. Nes iš esmės tas pakeitė diskusiją apie prigimtinės teisės. Nes atsirado žmogaus teisės ir mes visą laiką einame per žmogaus teisės. Didžioji painiava, kaip mes kalbame, tai mes vieną vertus kalbame apie vertybių susikirtimą, kita vertus yra, o kaip yra realybė, trečioje vietoje dar atsiranda empatija ir mes šiek tiek pradedame labai labai daug dalykų į vieną vietą dėti, bet man atrodo... Tai išskirstikit, prašau, sudėliokime viską. Tai pirma, tai yra moralinis klausimas. Tai iš esmės, tai yra, mes turime suprasti, kad vėlgi kolegos, kai kalba, kad ko mes siekiame tam tikrų reguliavimų, tai yra labiau paternalistinis arba mažiau paternalistinis, tarkime, valstybės dalyvavimas visuomenėje. Tai yra ką žmogus pats gali padaryti, ką jam turi valstybė nutiesti. Tai čia toksai vienas. Tada kitas momentas man yra, tai yra, kokios vertybės yra tas, kurias mes turime užtikrinti. Tai yra ar daugumos vertybės, ar mes bandome kažkiek atspindėti ir mažumos. Tai. Gerbiamas Vėgėlė ir gerbiamas Malinauskas, kiek aš, jeigu teisingai suprantu poziciją, sako, kad daugumos vertybės turime užtikrinti, apginti nuo tam tikro, kaip čia pasakyti, kesinimosi į jas,
Taip. Ir bendrai gėrį, interesus valstybės visuomenės, tai turi būti pagrindinis orientyras, demografiniai dalykai, vertybinis integralumas, tas reiškia tradicijos, supratimas, visuomenės daugumos požiūris. Tai jie sako, kad tai yra pagrindinis orientyras. O paskui jau ten kitų... Bet turim, bet tuo pačiu atkreipiu dėmesį, nereikia galvoti, kad reikia pažeidinėti tų asmenų teisės laisvai gyventi laisvoje Lietuvoje. Ir jie gyvena kaip ir dabar, kaip ir gali gyventi ir dabar šiuo metu gyvena ir gali ateity gyventi. Ir jeigu trūksta konkrečios normos, kuri neleidžia jiems pasidalinti turto, kaip jūs sakoma dažnai, ar ne, neleidžia informacijos gauti iš medicinos įstaigų. Tai galima patikslinti bet kokiu po įstatyminių teisės aktų netgi. Bet gal čia tik tai dalis problemos, gerbimas Ignai. Gal žmonėms reikia ne vien tik to, tai yra, kaip čia pasakyti, orumo ir pripažinimo, jų lygiavertiškumo kitiems. Tiesiog pripažinimo klausimas. Gerbima Lina, dar. Aš pažįstu porą, 53 metus kartu gyvenančią, gėjų porą, nu, tokios poros aš tikrai daugiau nepažįstu. Jų pasiaukojimas vienas kitam, įsipareigojimas, pagarba, nu, viską tas, ką mes šeimoje turime, bet jie neturi teisės būti pripažinta kaip šeima, jie tikrai jokios grėsmės nekelia tai vadinamai tradiciniai šeimai. Aš manau, tikrai nei jums, nei man nekelia ir demografinė padėtis nuo to nei padidės, nei pamažės sudarius santoką, nes pilnai yra porų, kurios nenori turėti vaikų, kitos nori, kitiem reikia santokos, kitiem nereikia santokos, vieniem reikia bažnytinės santokoms, kitiems nereikia bažnytinės, bet jie visi turi pasirinkimą. Tos netradicinės orientacijos poros, jos neturi jokio pasirinkimo. Jie nori būti ne apie vien turtinius, būtent apie emocinius, kad jie nori būti pripažinti. Jie nenori slėptis, jie nenori gyventi dvigubo gyvenimo. Jie nori nebijoti susikipti rankomis ir eiti, nes jie nebus pasmerkti. Bet čia mes visuomenė ir turim, mes suaugę, turim rodyti pavyzdį būtent tai augančiai kartai, vaikam, nes viskas ir kyla iš to, ką mes suformuosim. Ir jeigu visuomenė pasakys, kad tai yra normalu, tai nėra kažkoks nusikaltimas, tai nėra kažkas baisaus. Leiskim gyventi žmonėms, leiskim jausti, bet čia leiskim, kad valstybė pripažintų, nes tai yra irgi tokios pat šeimos. Labai, vat čia labai gerai, vat ties šituo punktu mes priversti staptelti trumpai reklamai, bet būtinai grįšime, nes, na, nežinau, bent mano požiūriu, tai labai svarbi vieta, apie ties kurio reikėtų staptelti. Susitiksime po trumpos reklamos. Sveiki sugrįžę į mūsų studiją, kurioje mes bandome sutarti bent dėl to, dėl ko nesutarėme. Ir prieš įsiskiriant į reklamą, aš norėčiau, kad ties tuo labiau stabiu. Jau buvo šita tema paliesta jūsų pokalbėje, Ignai ir Lina. Kai mes tarsi pradėjome aiškintis, tai kodėl viena mama ir vienas vaikas arba vienas tėtis ir vienas vaikas yra šeima? Ar, na... Du žmonės, moteris ir vyras yra šeima, bet du vyrai arba dvi moteris jau nėra šeima. Vat, ponia Lina, jinai labai aiškiai sako, kad ta prasme tai irgi yra, taip sakant, pačių turinių, santykių turinių ir viskuo kituo, tai jos požiūrį įsitikinimų yra šeima. Jūs sakot, kad ne. Kodėl? Tai, man atrodo, Girmas Vygantas labai gerai prieš tai yra aiškiai pasakęs, kad šeima tai yra socialinis konstruktas, tai yra tam tikras socialinis sambuvio dviejų... Ne, aš nesakau, kad šeima socialinis konstruktas, tai yra prigimtinė tikrovė. Bet aš turiu mintį, kad tai ateina, tai vis tiek tai yra socialinis sambuvis tam tikras, ar ne žmonių? Taip, tai yra prigimtinė tikrovė einanti, bet tai yra socialinis tam tikras... valstybės pripažįstamas darinys. Ir valstybė nesukūrė, beje, ir kuris dėl objektyvių priežasčių yra pripažįstamas tokiu. Taip, tai ta logika mano yra, kad lygiai taip pat sekant tolin, valstybė pripažįsta tai, kas yra faktas,
ir valstybė puoselėja tuos santykius, kurie na, lemia visuomenėje tam tikrą pozityvius dalykus. Tai mano supratimu tai yra akivaizdu. O kalbėti apie tai, kad kažko trūksta kitokiam sambuviui, kuris atsiranda dabar va, tarp dviejų kažkokių asmenų, tai mano klausimas yra, man atrodo, kad niekas nei smerkia, nei žemina, nei tyčiojasi ir tuos dalykus reikia iš tiesų smerkti, jeigu taip yra. Bet toli gražu nereikėtų puoselėti ir skatinti jauno žmogaus, va čia yra didžiausias elementas ir baisiausias mano supratimu, puoselėti ir skatinti jauno žmogaus, įrodinėti, kad šis santykis yra toks pats, kaip prigimtinės šeimos santykis. Jis nėra toks pats santykis, jis yra žmonių dalis, kurie nori taip gyventi tvarkoj, mes pripažįstam, neturim niekinti, neturim žeminti, bet tikrai nereikėtų to sutapatinti. Bet kuo pavojinga ir kuo blogai, jeigu valstybė, sakysim, šeima pripažintų, ir čia kalbam jau apie tą tokį patį baisiausią mūsų politinėje realybėje ir tikrovėje kol kas neįsivaizduojame dalyką, jeigu, pavyzdžiui, būtų teisinta santoka, lyčiai neutrali santoka, jeigu valstybė pripažintų šeimomis ir tokias santokas, koks vis dėlto tai yra pavojus, kame iš kur kyla blogis, kokį egzistencinį pavojų tai kelia ir kam? Na, aš gal reaguočiau į Donato pasakymą, nes Donatas irgi pristatydamas tą raidą diskursą moralės ir žmogaus teisių paminėjo tą paternalizmą. Kad sako, ar mes norime paternalizmo ar ne. Ir iš tikrųjų... Nu, valstybės didesnio reguliavimo ir globos. Reguliavimo arba aš paternalizmą vadinu, kai valstybė mane priverčia kažką laikyti, ko aš neturiu vidinės priežasties laikyti. Pavyzdžiui, sakyti, va čia ateina nuogas karalius, valstybė sako, kad saky, kad tas karalius su drabužiais. Ir problema yra ta, kad nieks čia šitoj, net ir turbūt vat mūsų čia šitoj grupiai, nebūtų jokia prievarta sakyti, kad vyras ir moteris sudarė santoką ir auginantis vaikus, kad yra šeima. Aiškai, be abejo, tai yra šeima. Taip. Bet išsiskiria nuomonės dėl to, ar du vyrai yra šeima. Taip. Ir šitoj vietoj, sakykime, ko siekia, vat, nu, ta, taip pavadinkim, progresyvioji pusė, arba kaip ją pavadinti, jie nori, kad valstybė mus priverstų ir juos, ir mūsų vaikus priverstų ir kitus, juos laikyti šeimą. Ir čia aš manau, kad čia yra ta paternalizmo problema, kad jeigu... Tai beje visai nu, argumentacija, tai yra argumentas. Va, žmonės, ir šitam požiūriui žmonės atstovai, jie sako, na mes vat nenorim, mum atrodo, kad ne, vat ne šeima. Ir kodėl, ir iš tiesų tada tam tikrą prasme taip gaunasi, jeigu valstybė pripažįsta, paskelbia, kad tai irgi yra šeima, tai tampa automatiškai valstybės politikos dalimi, tai tampa švietimo dalimi, ir tada tie žmonės sako, mes esame verčiami, kaip valstybės piliečiai, valstybės suverenai, taip sakant, mokesčių mokėtojai, tą valstybę išlaikantis, mes esame priverčiami ne tik pripažinti, bet ir vykdyti tai, nu, ko mes netikime, ko mes nemanome, tai eina prieš visus mūsų įsitikinimus ir supratimą. Nu, čia yra argumentas ir problema. Ką jūs į tai ir jūs gerbiate? Tai šeimos politika ir turėtų būti, kad būtent per vertybės, ne, skatinti, kas yra šeima, rūpestis vienu kitu, tai ta politika ir turėtų formuojama būti ne į tai, kokie tie žmonės sudaro, tai vyras, moteris, ten mama, vaikas, bet į tai į jų santykį, į jų rūpestį, į jų ten mokymus, ne bendravimo, šeimos, į dvasinį turinį būti. Bet ponas Vygandas ir ponas Vygandas sako, kad ne tik dvasinis turinys ir net ne dvasinis turinys čia yra lemiamas faktorius. Čia yra lemiamas faktorius tai, kad turi būti vyras ir moteris. Nu, realybė. Pradžioje turi būti vyras ir moteris. Viskas. O jeigu ne vyras ir moteris, du vyrai arba dvi moteris, jų įsitikinimu tai jokia šeima ir jie negali būti verčiami tai pripažinti. Tada aš duosiu tokį vieną klausimą. Sakykime, vyras pakeitė lytį ir tapo moterimi, ne? Ir moteris pakeitė lytį ir tapo vyru. Taip pat ponas Ignas ir ponas Vygantas jums atsakys, kad tai neįmanoma. Taip? Teisingai? Užsienė. Mes pakeitėm užsienį, viskas ten sudarė. Ir mes atvykome Lietuvos. Jūs galite save laikyti, kuo noriu, bet jeigu jūs priversite mane laikyti tuo, kuo jūs norite, tai jūs apribosite mano laisvę iš esmės. Bet jūsų niekas ir neverčia. Kaip tai neverčia? Jūsų niekas neverčia. Jūs galite, nu, bet man nepriimtina šita. Nu, nepriimtina.
Ir viskas yra gerai su tuo, kad jums tai yra nepriimtina. Bet vieniem yra priimtina ir jie palaikys šito žmonės. Žiūrėkit, čia tas pas, kas mes galėtumėm lyginti, ne, socialiai remtina šeimas, ne? Nu, yra mažuma, nėra jos daugumos, ne, bet mes kaip valstybė rūpės, nes tokių šeimų yra, ne? Nu, ta pras žmonių, ne, ne apie šeimą, socialiai remtina žmogų. Tai mano galbūt kaip daugumos, sakyčiau, o kodėl? Tai tegu eina dirbti jie. Čia irgi yra mažuma, kurią reikia rūpintis. Valstybė tiek yra stipri, kiek yra stipri jos mažuma, mažuma dalis. Niekas neprašo mylėti, ten gimti, priimti, gyventi tuo būdu jūs, ne, jeigu jūs to nenorit. Jiem reikia suteikti teisę į tą, ką jie turi teisę, kaip eilinis Lietuvos pilietis. Tokia, kokia jūs teisę turi, tokia, kokia aš turiu teisę. Ir, gal, ir, ir tas netradicinės orientacijos žmogus turi teisę. Va, čia toks kontrargumentas, net jeigu jums tai yra tam tikri dalykai, net jeigu jums tai vertybiškai ir idėjiškai yra nepriimtini, su netgi, bet vis tiek valstybė na, turi pripažinti juos, turi, gali, gali ir turi juos pripažinti. Panas Murauskas, čia gal kokį teisinį pridėsit argumentą? Ne, tai aš gal papildysiu šiek tiek kolegę, tai tokios dvi mintis galbūt būtų tas, tas mažumos pripažinimas, tai, tai, tai yra, tam tei, yra tam teisinis argumentas, nu ir aišku, konstitucija ir puikiai žinote antimažoritarinis aktas, nu tai mes tam, kad mes galėtume vis dėlto kalbėti apie apjungtą visuomenę, tai čia yra tokia gan banali tiesa, kad nu, konstitucija bando atkreipti dėmesį į mažumas ir, ir sako, kad va, tam mes sukuriam institucinę sistemą, kuri padės, kad ne tik daugumos visą laiką pozicija būtų dominuojanti ir apsitai visose diskusijose ir teisiniam reguliavimą. Tai čia vienas. Ponas Ignas ir ponas Vygandas netiki tokiamis kalbomis, nes jie mano, kad čia gaunasi jau mažumos diktatas. Tai kažkoks mažumos agresija ir prievartą. Bet aš pratęsiu. Gerai, va, tiesiog mintį, kur mes nesutarėme realiai. Tai aš, tai aš manau, kolegos tikrai va, žino antimažoritarinio akto idėją kaip konstitucijos. Čia vis, viskas okay. Dabar klausimas, kurioj vietoj mes pripažindami ir išreikšdami empatiją, mes peržengiam ribą ir liktais sukuriam naują normalumą. Ir, mes, vat, ir, ir tas normalumas, kuris vertybiškai daliai visuomenės nepriimtinas. Tai man atrodo, va čia ta įtampa, kad tarkime, vat, mūsų tarkime, stavo pusę nominaliai sako, kad mes tame pripažinime galime eiti truputį toliau, sakykime taip, negu tai čia yra grinai vertybinis toksai diskusija ir gali būti mes individualiai visi turim skirtingas tas ėjimo į kiek, kur, kas, kaip. Tai aš, vat, man irgi klausimas, kodėl, tarkime, na, tam tikras pripažinimas automatiškai reiškia skatinimą. Tai gal vat, čia vat, šitas, nes mane tai stebina. Atsiprašau, kas stebina profesorių Igną Vėgėlę, mes sužinosime po trumpos reklaminės pertraukėlės. Sveiki sugrįžę į mūsų studiją, kurioje mes bandome sutarti, dėl ko nesutarėme. Baigėme tuo, kad profesorius Vėgėlė pradėjo sakyti, kad jį kažkas labai stebina, kas? Aš net prisimenu profesoriaus filosofo Jakubaičio logiką, kuri turbūt labai gerai atspindi visą šitą diskursą, kuriame mes esame ir apie ką kalbam. Žiūrėkit, ta kraštutinė kairė arba kraštutiniai liberalai vietojo to, kad jie iš tiesų leistų žmogui elgtis taip, kaip nori, šiuo metu reikalauja, kad valstybė pripažintų santuoką tarp kažko tai, kad valstybė pripažintų šeimą tarp kažko tai, nors patys liberalai visada klasikinė prasme, sakė, valstybė neturi kištis į jokius šitus santykius. Ir dar, kur man yra fantastiška logika čia yra ir kur tiesiog nesueina ta logika, nes nu, mes kalbam su ta kraštutinė liberaliaja tokia pozicija, kuri pradeda pergyvent savo liberalus, nu iš tiesų, nu liberalioji pozicija, jinai turėtų būti sakyt, valstybė apskritai turi nesikišti į niekur. Ir mes nenorim, kad valstybė kažką pripažintų, pažintų, nepripažintų, ar ne?
Ir dar vieną elementą pridedant prie viso šito, kad apskritai santokos pats institutas atėjęs yra iš bažnytinės teisės. Pati santoka kaip institutas, jisai yra... Nesutinku. Ir Japonijai, ir Arabijai, ir kur nors ten, net ir Amazonės džiunglėse jūs galite rasti santoką. Tarp vyro ar moters, ne tarp dviejų moterų ar tarp dviejų vyrų. Nu, aš žinokit tiek, kiek aš atsimenu profesoriaus Jakubaičio, tai man logika sako tai, kad jisai grindžia ją ištakos iš bažnytinės logikos ir dabar staiga liberalai... Tai konfesinė bažnytinė santoka yra viena iš dar universalesnio instituto kaip santoka formų. Ir liberalai bando šitą savoką savintis ir pasakyti, kad ne, čia dar ir mes norim toj santokai būti. Čia aš taip labai toli filosofiją nuinu. Bet pati logika yra tokia. Bet žiūrėkit, kraštutiniai liberalai. bet gal vat, tie žmonės, tie, taip sakant, kuriuos jūs sakot, kad čia kraštutinis yra liberalizmas, jie kaip tik aš kaip suprantu, jūs bando pasakyti, kad čia tiesiog nori žmonės būti įleisti tiesiog, kad jie būtų tiesiog pripažinti tokiais pat visuomenės nariais. Ir yra pripažinti. Ir jų santykiai pripažinti tokiais pat. Ir tiek. Ar kaip čia skiriasi tiesiog naratyvas pats, pati logika, kuri už to... Germalina, kaip jūs... Būtent, kad norim, kad valstybė pripažintų juos lygiai teisiais... Žmonėmis. Ponas Ignas taip... sako, kad jūs diktuojat, verčiat valstybę pripažinti tai, kuo dalykai nėra dalykus. Nei verčiam, nei neverčiam, galim tai pasakyti. Jie turi pilną teisę. Pilna teisė, teisė turėti tą, ką kiekvienas Lietuvos Respublikos pilietis turi. Jie neturi visų teisių pagal Lietuvos Respublikos. Kokių? Santokos negali turėti, negali civilinės partnerystės, negali įsivaikinti vaikų. Kur yra esmė pasirodo? Ne apie vaikus, pilna yra šeimų, kurios augina vaikus, pilna tų šeimų, bet jos neskaitomos kaip šeima, jos neturi teisės. Vaikai neturi teisę į teisę turėti šeima, pripažinta šeima. Tai aš manau, kad šiais laikais, nu vis tiek matom, kad vakarų civilizacijų irgi visokių yra problemų ir įtampų. Dalis šaltinių arba vienas iš šaltinių tų įtampų yra tai, kad įvairios interesų grupės, kurios turi kažkokį jiems labai svarbų interesą, nori, kad tas jų interesas būtų paverstas teisė. Ne, gerbiama Lina, jokio tarptautiniam žmogaus teisių dokumente nėra dviejų vyro arba dviejų moterų teisės į santoką. Visi. Europos žmogaus teisių teismas, čia gerbiamas Donatas yra už mane geresnis specialistas, taip pat yra pasakęs, kad iš Europos žmogaus teisių ir pagrindinių laisvų apsaugos konvencijos nekyla teisė į dviejų vyrų arba dviejų moterų santoką. Čia yra tas pasakyta. Bet Europos žmogaus teisių teismas yra pasakęs, kad tie asmenys, kurie negali sukurti dėl kažkokių objektyvių ar subjektyvių priežasčių santokos, bet jie nori gyventi kartu, nori rūpintis, kad jie turi teisę turėti kažkokią teisinę apsaugą formatą ir mes tam neprieštaraujam. Ir tam nebūtina suteikti šeimos statuso, kad žmonės kartu galėtų gyventi, kad būtų laikomi artimieji, kad turėtų tam tikras vienas kitą atžvilgį. Jeigu tie žmonės nori būti valstybės vadinami šeima ir mano, kad toks jų pakelimas į lygiavertį statusą jiem, nu kaip oriem individam yra reikalingas ir būtinas, čia negerai sako. Čia tada gausis, gal pabandysiu pailistruoti tokiu pavyzdžiu. Kiekvienas, bet koks, valstybė egzistuoja daugybė įvairių teisinių statusų. Ir visi jie susiję su kažkokiom teisėm ir pareigom, ir jie taip pat yra suteikiami dėl kažkokių objektyvių priežasčių. Yra pensininko teisinis statusas, yra studento teisinis statusas, aukštosios mokyklos teisinis statusas, ten kokio karo prievolininko, nu, bet kas. Ir įsivaizduokit, kad atsiranda kažkokia interesų grupė, kuri sako, kad mes norime gauti pensininko teisinį statusą, bet be stažo, be amžiaus, arba, pavyzdžiui, studento teisinį statusą. Nes mes laikome save pensininkais. Mes laikome save pensininkais. Jūs mūsų laidos pradžioje sakėt, kad jeigu studentas koks nors neturintis, reiškia, jokių kredencialų ir nusprendžia užsikabinti, reiškia, kad jisai yra... Ir tarkim, valstybė sako gerai, vat,
antimažoritarinis aktas konstitucija, vat yra mažuma tokių žmonių, kodėl mums, kaip pasakyti, kad stažas ir amžius visiškai yra nesvarbu. Kas tada atsitinka? Pasikeičia pensininko samprata ir ta pensininko samprata, kuri egzistuoja iki šiol arba studentų, arba aukštosios mokyklos, ji nebetenka prasmės. Vat jūs klausit, koks pavojus. Įsivaizduokit, būtų priimtas naujas įstatymas, kad aukštaja mokykla gali būti bet kokia, sakykim, įstaiga, kuri save nori laikyti aukštąją mokyklą ir dar daugiau turi teisę išduoti diplomus ir panašiai. Kas atsitiktų? Galėtum sakyti, bet Vilniaus universitetas išliks, Vytauto didžiojo universitetas išliks. Ne, būtų sugriauta pati... Žiūrėkit, čia labai svarbus dalykas, ką ponas Vygantas sako. Ir jisai čia vėl gražina mus prie, nu, kaip čia pasakyti, pamatinių tam tikrų sampratų. Ir kas skiria mus. Čia mes nespėjome paliesti su, taip sakant, visa lytinės tapatybės, žodžiu, problematika susijusiu klausimu. Bet čia jie yra esmingai susiję. Ir štai kuo, kaip aš įsivaizduoju. Ką tik buvo paminėta, kad, reiškia, Gerbiamas Ignas ir gerbiamas Vygantas iš karto ironiškai sureagavo, ką reiškia lyties keitimas. Tai yra oksimoronas, taip, pasak jų. Nes yra tokia tikrovė, vyrai yra vyrai ir vyras net, reiškia, kažką pasidarė su savo organizmu ir įsivaizduojantis, jog yra moteris, jisai lieka vyru, kažką pasidarė su savo organizmu ir įsivaizduojančiu, jog yra moteris. Teisingai, supratau, jis tokiu. Viskas remiasi, vat, į, kaip čia pasakyti, aš manau, ta takoskyra į supratimą, kas yra tikrovė, taip? Kas yra socialinė ir apskritai tikrovė. Ponas Ignas ir ponas Vygantas sako, kad tikrovė yra tam tikri dalykai, kurių negalima pakeisti jokiais įsivaizdavimais, tapatybėmis, konstruktais, emocijomis. Yra tam tikri pamatiniai dalykai, yra vyras ir moteris. Yra vyras ir moteris kartu, yra vyras, moteris. O visa kita jau yra tik tai kažkokie efemeriški, daugiau ar mažiau, ar deviacijos nukrypimai. Nebūtinai efemeriški, tai yra kažkas kita. Kažkas kita. Jūs sakot, kad emociniai, dvasiniai dalykai, empatija, orumas yra nemažiau svarbi, negu tie, reiškia, nemažiau svarbus dalykai, negu tie fiziniai, taip sakant, fiziniai realybės faktai. Taip? Čia teisingai apibrėžiau takoskyrą. Ką jūs į tai? Ką jūs, gerbiama Lina? Man vis norisi pasakyti, kad mes neturime teisės drausti kitiem būti tuo, ko jie yra. Mes neturime teisės. Nei aš turiu teisę kažkam uždrausti, nei jūs turite teisę kažkam uždrausti. Ko jie nori būti, ko jie jaučiasi. Ir jų būtent, kad čia labiausiai yra ne dėl turto, to diskusija, kodėl toms šeimoms, aš jau dėl orumo, dvasinių tapatybės dalykų. Ir jie, kai kurie gyveno, ta pati pora 50, jie šiaip gyveno laimingi, nes jie buvo užsidarę savo tam burbulėlį ir jie gyveno laimingi. Bet iš principo jie jaučiasi nuoskaudą, sužalojimą, būtent dėl to, kad jie yra nelaikomi tuo, ko jie yra. Kiek toli? Mes turime eiti į tą pjūvį, kurį jūs pasakėte, aš norėčiau, kad vat, jūs eksplikuotumėte tolin. Vat, kiek toli turėtum leisti žmogui būti ir pripažinti jį tuo, ko jis yra ir dar toliau, ir kiek valstybė turi tai priversti kitus, pripažinti jį tokį, kokiu jis nori būti. Vat čia, vat, kom jis apsimeta, ar kom jisai įsivaizduojas yra. Tai... Priversti, jūsų niekas neprivers, tai to, ko jūs nenorite. Čia, gerbiama Lina, jūs nesuprantat, kas yra teisės. Jeigu valstybė suteikia kažkam teisę, tai teisė automatiškai turi koreliuojančią pareigą. Reiškia, jeigu jūs turite teisę į profesoriaus titulą, nežinau, ar ten prezidento statusą, tai visi kiti turim pareigą jūs tokiu laikyti. Ir... Pareigą jūs turite gerbti tą žmogų, pareigą. Bet negyventi, pareigą negyventi jo būdo, jo gyvenimo. Konkrečiau, jeigu atsiranda teisė pasikeisti lytį ir vyras nusprendžia, kad nuo šiandien jis yra moteris ir dar be jokių, sakykime, nu tiesiog, vat, kaip kai kuriuose šalyse, kad nedažniau kaip du kartus per metus turi teisę pasikeisti lytį, tai ta teisė nėra tik tai šiaip jau, kad va, dabar viskas gerai. Visi kiti, kurie tos teisės nepripažįsta, pavyzdžiui, neprims, tarkim, to tariamai lytį pasikeitusio vyro į kažkokį moterų klubą, moteris tada gaus baudą už
atsako už diskriminaciją ir taip toliau. Ar tikrai taip, ponas Morauskas? Jo, aš dar tokį vieną... Labai trumpai ir mes jau turėsime baigti mūsų pokalbį, nors galėtume dar galėtume, jo, nes čia, keturis kartus ilgiau. Ir vis tiek mes vat, nuvažiuojam į tokius kraštutinius vat, pavyzdžius, šiek tiek taip... Šaržuojant. Ar tos analogijos, vat, ar tikrai jos įsietus? Ir tos analogijos, jos nu, realiai nu, netokias situacijos. Ir vat, tas socialinė dėlybė, tai transseksualumas, ne man aišku komentuoti, nu, bet jau seniai niekas nekalba nei civilinio kodekso kontekste apie teisę į pasikeisti lytį. Seniai tai yra teisė į lytinės tapatybės pripažinimą, labai išskirtinės situacijos, bet tokios retos, žiauriai retos. Ta prasme, tai, kas baigėsi operacija. Kartu su gerbiamu Vygantu ir gerbiamu Ignu, aš jums pasakysiu, kad tai tik laiko klausimas, kada okay. Taip jos pradės vis naujos linijos stumti priekį. Jūsų tokia. Bet taip ir vyksta realiai. Jo, tai aš vat, ir vat pagaunu, kad tas išsiskirimas yra, kad mes norėtume pasakyti, nu, kad yra, mes turėtume būti kažkur čia, o kolegos sako, bet mes tada nueisim ten. Nes nu, ne jų čia nueis labai labai toli. Ir vat Čia toksai šiek tiek, va šitai paskelimas. Žiūrėkite po biškiukai, žiūrėkime, kas bus, ir tada, va, tai ponia uždrausti, iškirsti kelią, visiškai nieko nedaryti. Gerbiami dalyviai, mes baigiant jau visiškai, dėja laikas yra dar negailestingesnis už visus kitus faktorius. Aš norėčiau, kad čia įreaguodami tai, kas ir buvo pasakyta, gal pabaigai mes ganėtinai sėkmingai, manau, išsiaiškinome, dėl ko pagrindę nesutarėme. Kas yra kažkokie dalykai, kas galėtų kažkiek jungti diskursus, tuos nesutarimus, padėti įsiklausyti labiau vienas į kitus? Pradėkime nuo jūsų receptas. Mano supratimu, kad pirmas, ką reikėtų padaryti, tai reikėtų suvokti, kad mes turim tam tikrą realybę ir tą realybę suvokti kaip socialinę realybę. Ir tą socialinę realybę turi atspindėti teisė. Ir mūsų vat, visa diskusija buvo apie tai. Dabar kitas dalykas, kad nereikia žmonių žeminti, niekinti ar jų kažkokiu būdu kitokiais būdais reiškia veikti prieš juos, tai vienareikšmiškai. Tuomet reikėtų išsiaiškinti, ko konkrečiai tie subjektai nori teisės, ar ne, kokių teisių, ir tada žiūrėti, ar visuomenė yra pasiruošusi pagal dabartinių mokslo išsivystymą, pagal dabartinius tyrimus atliktus, kiek toks teisių pripažinimas veiks visuomenę, veiks kitus asmenys ir tuomet valstybė turėtų pripažinti tos teisės. Tai mano supratimu, tai būtų labai aiškus ir paprastas toks konstruktas. Gerai, Molina. Jūs viską, ką kalbat, viskas yra gerai iš vienos pusės. Iš kitos pusės yra blogai, kad jūs neleidžiate būtent per švietimą, nes to šviesti žmonių, kad yra įvairus spektras žmonių, įvairių jų yra. Tai kaip mes pradėsime šviesti visuomenę, o jį tai vyksta, bet reikia nedrausti šviesti ir šnekėti apie tai, ir mes pabiškiu pasiruošime. Bet kažką tai padaryti jau mes ir dabar galime, būtent dėl tokių žmonių, jiems suteikiant to, ko jie nori. Jie senai ištransliavė ir civilinės sąjungos įstatymas buvo ne šiaip savo kažkieno vieno sugalvotas ir buvo būtent šios bendruomenės, ko jiem reikia, bent jau minimaliai, ten yra visokiais pjūviais nuimta, išpjaustita ir palikta tas minimalis. Netgi ir to yra neleidžiama eiti žingsnį po žingsnį į tą priekį, kad paskui mes galėtume ateiti ten, kur mes ateisim, kaip visuomenė, brandi, įsilabinusi, suprantanti, atjauti, empatiška, nu, ten daug visokių tų dedamųjų dalių. Ir dar ką noriu pasakyti, man ko labiausiai gaila, kad yra vaikai šitose šeimose, gimė iš mamos yra, ir yra kita pusė, kuri neturi teisę būtent kartu auginti šito vaiko, kaip pripažinto šeimos. Va čia man yra skaudžiausia, kaip mamai. Gerbiamas Vygantai. Dvi moteris negali būti kaip šeima, nes tik viena moteris yra laikoma su tuo vaiku. Ir tas vaikas girdi, kad tai nėra, čia ne tavo šeima, va čia yra baisiausias dalykas. Aš manau, kad mūsų sutarimo pagrindas visuomeniai turi būti tikrovė, kuriuos mes negalim savavališkai keisti. Nes jeigu mes pradedam ignoruoti ir pasakom, kad politikai gali bet ką,
pakeisti ir nuspręsti, ir jie neturi atsižvelgti tikrovę, tai galiausiai mūsų demokratijos nebeliks. Čia yra aksioma, kad demokratija gali egzistuoti tik tol, kol yra dalykų, dėl kurių demokratiškai negali susitarti. Bet jūs, ponas Morauskai, greičiausiai sakot, kad tikrovė kaip tik yra ta, kad yra na, jinai įvairesnė ir sudėtingesnė. Jo, tai aš vat ir visiškai pritariu. Jo, tai mes turėtume diskutuoti, atvirai kalbėti, suprasti, kad tai yra moralinio nesutarimo taškas. Bandyti netgi ir filosofinio. Ne, tai čia absoliučiai. Tikrovės tai yra, supratimo, kas yra tikrovė. Ne, tai yra tiesiog vertybinis, iš esmės, fundamentalus nesutarimas. Ir, bet vat kitas, ką mes vat tikrai išsiaiškinam šiandien, tai yra, kaip mes skirtingai suprantame, kurioje vietoj kažkas turi sustoti. Prasideda ekstremalumai ir ribos. Nes lygtais šitą pusę, ir aš pirmą kartą esu pavadinęs kraštutinį liberalų, čia yra žiauriai, fain, ačiū. Tai iš tikrųjų, tai ar iš tikrųjų čia tie, kas liberalais vadinasi, būtinai sako, kad jau mes šokam į kažkokį labai tolimą reguliavimo prievartos metodas. Nu, va, tai čia va šita linkme tęsiant diskusiją tikrai galima būtų. Be abejo, šitais klausimais diskusijas reikėtų ir reikės tęsti ir tai be abejo vyks mūsų šalyje, nes kitokios išeities mes neturime. Iki kitų susitikimų taip pat ir mūsų laidose.